davęs. Nu, duosiu dabar ir įrašinė. Labai paprastas instrumentas. Čia tik iš mokyklėčių, aišku, supranta, nes jūs dirbate su savo energetika ir jūs suprantate, mokate jūs, nes kiti neįsijungi čia. Jie tik protas. Jie nešisti, nu, ir jeigu užduoti kažką tokio, jie, jeigu jie nežino, tai ir nesąmonė. Tiesiog viskas. Taip, nesąmonė. Nesąmonė. O galėtų, kodėl? Nesąmonė. Taip negali būti. Viskas. Nu, žiūrėkite. Jūs galite dabar sakykime, va, aš toks fainas, jūs mani pasitikite, aš neapgausiu, aš ten viskas skaidriai rodau ir dabar jūs galite, aš sakyčiau, yra galimybė investuoti 1000 eurų ir po metų uždirbti 2. Galite visi surasti 1000 ir investuoti. Nu, galite, okei, okay. Uždirbti 2. Nu, garantija, žinot, nu, aš gal numirsiu rytoj, ne, nu, visko galite. Nu, tai 1000 galite, gerai, okei, okay. 1000. 5000. Jūs man, kad galite netekti. Jauskite čia. 5, 10 tūkstančių. Dabar aš kažkur paimti, parduoti kažką mašiną, santaupas ten, dar ką nors, sklypas, oda kokį, ten namelį išrandyti gerai. Einam toliau, 30. Jau pradeda klausimą, o tai ką ten reikia, kur jis? Iki šiol nebuvo. Jaučiat, kad artėjat prie lubų. Jaučiat. Nu gerai, 30, nu tai gal tada būtą parduosiu 2 kambarių, nupirksiu vieno, mažiu, okei, okay, ten jau tikrai taip. Gerai, važiuom toliau, 60. Nu iš esmės Lietuvoje nesu kas 100 pasiekti. Kosmosas, nes 100 jums užteks labai ilgam laiku gyventi. Iš čia yra teisingai. Bet supranat, tai yra lubos. Ir jūs žiūrite, va, čia vat, va, jūs viską galite pamatuoti apie save. Svarbiausia, suprasti save. Nes mes, kai nesuprantam, mes negalime identifikuoti baimės. Kodėl aš neskambinu žmogui? Jis tik kas? Nu ką jis padarys? Sužinos telefoną adresą, važiuos duos kažkokį? Nu ne, prant, nu kitaip nebūs. Kodėl? Tai yra tam tikros lubos. Tam tikros lubos. Jeigu dabar vat, būtų čia naujas įeitų, visi su juo pakalbėtum. Visi. Okei. Okay. Jeigu šitas žmogus išeitų už durų, ir čia galėtų telefonas, reikia tai jam pasukti. Jaučiat kaip viduje, ne? Keičiasi. Suprantat, kaip keičiasi? O jis įmatė mane, kai čia stovėjo? Jūs suprantat, ne kaip įdomi, ne? O jeigu aš skambinsiu iš prilampo ir jisai išsakys, labas, čia aš. Aš čia esu Jevgenijų. Suprantat, ne? Jūs jaučiat, vat, jūs jeigu identifikuojat, tada jūs žvengiat iš savęs. Nes dabar žiūrėk, jūs save supratot daugiau. Jūs nebaisu. Jūs iškart nebaisu. Nes jūs save supratot. Nes viskas yra emocija, viskas yra energetika, viskas yra protas. Ir tu žvengi iš savęs, iš tikrųjų, realiai, nu juokinga, nu aš kažkoks idiotas. Bet va, taip reikia tiesiog mąstyti. O aš noriu pakeisti, kad jūs taip pat juoktumėte savo tos komandos narius, kad jie juoktų, sakytų, crazy, einam skambinti, žinai, viskas. Duokit, nenoriu su jum kalbėti, einam skambinti. Tiem, kam bijojau, suprantat? Bet reikia viską išjaust. O mes sėdėm, žinot, susikausti. Va tokie, va, ne, ir, ir, man, nu, ir jūs klausot mane ir laukit, kada aš pasakysiu. Ką tik klausim koncertą. Ir aišku, reikia mano nuomonės. Ir visam gyvenimu. Jo, jo, jo. Kas iš vis tau yra muzika? Kiek jinai užima laiko tavo gyvenimu? A, geras. Nelabai daug, nes aš suprantu, kas tai yra. Žiūrėkite, draugai, koks labai įdomus. O kas yra muzika jums? Pagalvokite. Jūs suprantat ir įsiklausote turinį ir žodžius, kurį apie ką dainuoja. Repą, tai šis iš tyliu, ten nu, užpakaliai, papai, šikna, šikna, pinigai, pinigai, šikna, nu ir taip toliau. Ritmas. Ritmas, tembras, taktas, klasika net, pavyzdžiui, ta pati, kas supranta tas natas, kada kas pataiko, kada koks instrumentas groja. Mažai kas, bet patinka, širpuliukai. Tokia tai yra energetika, tai yra sužadinių jumise energija. Ar tai repas, ar tai rokas, ar tai metalas, ar tai hip-hopas, ar tai bumsikai, bumsikai. Tai yra tai, kad sujudina jumise energetiką, iššūkia nu, tokias emocijas, sakykime, vidinės. Ir jums tai patinka, nes nu, jau tiesi gyvas. Va, kas yra muzika? Ir todėl aš iš tikrųjų nelabai mėgstu užsikabinti, turėti mėgiamą grupą taip toliau, o kartais išjudinti savo energetiką, paklausyti, man patinka klasika be abejo, nes jinai mane taip
nu gal nuramina, priverčia pamąstyti tokia tas klasikinė muzika, nu atitinka tas auksinį Fibonacio skaičių tą, kur visos tos natos sudėliota, pagal kurią sakoma, kad sukurta mūsų visatą. Nu aš labai gilinsiu įvairius dalykus ir tikrai randu daug prasmės tiesos. Todėl klausykit, vartokit muziką atsakingai, staikingai, nes visgi pripratat, norit jos ir po to be jos jums neįdomu, nėra energetikos, yra žinau žmonių, kurie tikrai priklausomi su ausinukais, visą laiką muzika, visą laiką ir jeigu ne, trūksta energijos. Tai va, gali išaugti net ir priklausomybė. Bet kas keista, kad aš, pavyzdžiui, klausos tokios, kaip neturiu dainuoti, aš niekada nebandžiau, bet aš turiu tą tokį taktą, tokį, žinot, kokybę, aš turiu, aš, pavyzdžiui, nesuprantu, apie ką, bet aš galiu pasakyti, kur sufalšyvino koks instrumentas, kas keista. Aš sėdėjau, buvo su profesionaliais ir aš klausau kokią nors, pavyzdžiui, koncertą, styginių įvairių ir aš, čia kažkas buvo, aš nežinau, kas tai yra, tai aš, reiškia, aš turiu tokį pojūtį to, nežinau, to bulumo, tos sirchroniškumo, keista, aš neaugdžiauju. Bet visur kituk, tai man kaip sako, meška nausies užmynė, ne kažkas? Ne, aš to tame ne mano tėma. O tau patinka tyla? Oi, kur aš esu, tylos nėra. Kaip mažas vaikas, žinai, kalbu kažką. Todėl patinka, bet nu, nesugebu išbūti. Tiesiog ne dėl to, kad stresas, tiesiog tokia natūra gal. Šiaip patinka, aišku, jų, man daugiau patinka, gal jeigu taip jau klausimas, tai medžio ošimas, lietus, jūra, visgi vis tiek tas fonas. Tai gamtos tie garsai. Jo, man patinka, nes natūralu tas taip kažkaip ramina. Taip. Nu. Aš nemoku pėti, bet bandysiu. Kada aš duosiu jums raktą, kažką tokio, kodą, jūs taip laukėt, ir aš taip sakau, žiūrėkite, dabar jūs tokie, ten diktofonus, telefonus, ir taip aš sako, CD, KK, PP, kas kamino, viskas, ai, man reikia Ferrari, viskas, mes gavom kodą, jis galim CC, PP, KK, o, pirku, viską, valotame, nebaigi, nesvarbu, imu. Pagalba, nėra, ir mes visi, ir aš toks buvau. Ir aš galvodau, kažką ne taip tie svoločiai žino. Su Ferrari sužinė, jie kažką nepasako. Jie nepasako, nieko nedirba, žinau. Va, važinėjai, žiūriu, baras, sporto klubas, ne ofisė, va, būna 2 valandas ir vėl važiau su Ferrari, svoločiu. Nu, tikrai kažką nepasako. Nu, šiaip, nu, negali kaip taip paprasta. Bet pasirodo, reikia, turi strategiją. Ir viską turit pamatuoti. Kai jūs matuojate, tai yra bomba. Ir aš taip pat irgi savo to, kilu, ir atvirma. Aš žemyn nenoriu. Ir kas man patinka standartai? Standartas yra, kaip sakykime, kaip mytė. O čia jūsų standartas. Jūsgi nenorit čia su bomžais gyventi, ne? Bet to pačiu kaip nekeista ir pilį nenorit. Bet ir tai reiškia, su pas jūs yra va čia, bet pažiūrėjau, jūs galite pakilti. Ir čia galite nusileisti. Žemiau jau negalite, jums jau čia yra ir čia, va, ir taip abu. Ir iš tikrųjų, atkirpti dėmesį, mes visi va tai vermūna, va tai, amplitudė. Pastebėkit, ne? Kažkur geras sandoris, uždirba daugiau, gavo premiją, tai yra ta viršų, jūs taip pajutot tą gyvenimą, vau, kaip žinot, iš viešbutį, kažkur nuvažiavot, geras restoranas, kažką tokio, nu ir parduvė, apsipirko ten už 500, dėjo, man, biški baisu, kojas drebo, bet būna taip, kad čia, liūdna, baisu, ką aš darysiu, kaip aš gyvensiu. Dabar klausimas, kiek reikia išsilaikyti tam lygiją? Įvairiai, bet nuo 30 dienų. Čia. Va čia reikia išsilaikyti. Tai taps jūsų naujų standartų. Ir jūs jau būsit, o taip. Pagalvot idėją? Tai taps naujų jūsų standartų. Į tai eina viskas. Jūsų nuotaika, ką aš iš mokyklą mokinau, ne? Emocijas valyti, viskas. Jokio streso, jokio ašarų, jokio nieko. Pozityvas valotas, pykstat, valotas tą. Čia naujas lygis. Komunikacijos su žmonėmis per meilę, per prizmę. Jisai nedurnas, jisai neidiotas, jisai nesupranta. Aš visiems atsakomybę, kam aš esu, ką aš galiu padaryti. Visiems atleidžiu, visus myliu, nu stengiuosi, ne? Augu, progresuoju. Toliau.
strategija, planas, klausyti savęs, auginti save, visokia kažką naujo, kažką padaryti, kažką išmokti, kažką duoti, kažką gauti, pagalbant idėją. Ir jūs jau taip auga. Ir taip jūsų standartas kyla. Ir viską galima pamatuoti. Viską. Ir tada jūs jau nenusileidžiate. Ir sakau, jūs negalite nesimatyti mėnesį. Arba, nu, sakykime, ten neturėti 2 eurų, nu, tai atrodo keista, bet iš tikrųjų yra milijonai žmonių, o draugas buvo Indijoje, sako, nu, daugiau nevažiuosiu, nes, nu, tiesiog, nu, visiškai baisu, 1,5 milijardo žmonių. Vidutinis į mėnesį, man atrodo, 2 doleriai kažkas vidurkis, nu, kosmos, tu duodi. Yra, a mes manom, blogai gyvenam. Suprantu, todėl standartų kėlimas yra, čia, aišku, metodas, čia treniruotė, bet faktas, kad jis vyksta automatiškai. Automatiškai.